Ir vėl kaip kadaise, mano saulėtoje kūdikystėje, matau aš mūsų seną namą, kurio kiekviename kampelyje jaučiama mano brangios motinos dvasia. Norėčiau ne tik Lietuvai, bet visam pasauliui paskelbti, kokia gera, švelni ir meili yra mano motina. Jos šiluma šildo mano širdį ir to šilumos, manau, užteks man iki mano amžiaus galo. Dažnai sunkiose gyvenimo valandose prisimenu aš ją. Matau ir vaikų kambarį. Vakarais mes vaikai gulime savo lovelėse, tylu, ramu. Tarp mūsų lovų sėdi gale mūsų motina ir laukia, kol sumiks vaikai. Ji sėdi ir tyliai kalba rožančių. Ji meldžiasi už mus. Komm schon zu schlafen, Maria. Ja, ja. Ich komme gleich. Die Kinder schlafen noch nicht. Ėmiausi iš tos temos, todėl, kad iš tikrųjų, nežinau, visa ta mano kūryba ir spektakliai, jie daugumoje taip išėjo yra apie moteris, moterų likimus, arba personažai, pagrindiniai piesių irgi yra moteris. Nežinau net, kaip čia taip, kodėl taip atsitiko, manau, kad todėl, kad jaunystėj, pamenu, labai bijojau dirbti su vyrais, nes, žinau, aš nepažįstu nei jų pasaulių, nei emocijos, nei kaip vyrai, nežinau, kaip dirbti su vyru aktorium, sakykime, ar kokio, ypač jeigu tai vyresnis pagyvenęs, o ne jaunuolis, kaip aš, nu, tiesiog jaučiausi visiškai neišmanant ir dėl to taip kažkaip koncentravausi į tai, kas man aiškiau, mama, mergina, nu, žmona, ten mylimoji. O be to visada jaučiau tokią truputį feministinį pagiežą tokią, kad mene, teatre, nu, šiuo atveju gal ne kine, vyrai, režisieriai, moteris iš tikrųjų rodydavo, man tada dar taip atrodė, kad, nu, tokiais trim amplua, arba kažkokia kvaila višta, arba fatališka moteris ten jau, kurios visi siekia, arba kažkokia palaida prostitutė, nu, tokia kažkokia pasileidėlė, ir viskas, taip, bet tokie trys likštampai. Ir, nu, aš piktinausi, kad iš tikrųjų moterų gyvenimas daug įdomesnis, daug įvairesnis ir tas seseris atradau per Arvido Juozaičio pjesę, kurią jis parašė, man paskambino, sako, aš tau parašiau prezidentienę statyk. Ir radau dvi žavingas seseris, pradėjau ieškoti apie jas medžiagos, daug daugiau šios radau, žinoma, negu pjesėje buvo, nes ten vienos paros įvykiai. Ir susižavėjau, pagalvok, kodėl aš iki šiol nieko nežinojau apie tokias temperamentingas, didelės lietuvės, lenkės, kurios iš tikrųjų tiek nuveikė ir Lietuvos nepriklausomybės labų ir visų tuo periodu, kai Lietuva nepriklausoma buvo. Nu vėl pajutau neteisybę, suprantate, kad vėl atrodo Lietuvos istorija, signatarai buvo, mokslininkai, visi rašytojai, kalbininkai, tik, nu, išskyrus kelias moteris, žinoma, žemaitė, Petkevičaitė, Bitter, Salomenėri ir dar ten kelias, bet, nu, kad buvo politikės, diplomatės ir moteris visiškai nustumtos į tokią paraštę ir į kampą, niekas apie jas nekalba, nežino, tai po to atsirado čia ir knyga Ingridos Jakubavičienės, bet aš prieš tai spėjau pasipiktinti ir, nu, kažkaip pradėjau dėl to daryti, nu, statyti šitą filmą, bet to... Aš jomis labai žavėjausi ir dar labai žaviuosi ir žavėjausi tuo tarpukario periodu, tarpukario Lietuvą, kokią aš atradau. Nes atradau visai kitokią. Tai tarybiniais laikais, kai augom, nes, nu, negali pasakyti, kad kasdien ar kiekvienais metais domiesi tarpukario Lietuvą. Tai užsiemi visai kitais reikalais ir darbais. Atrodė, kad tarpukario Lietuva toks buvo štampas, nu, vis tiek kažkiek kaimai, kasos, šiaudiniai stogai, tos ilgos suknelės. Nu, vis tiek kažkiek vargšeliai, vėlgi, jeigu ponios, tai, nu, tokios priekvailės arba kaprizingos kažkokios Kauno poničkos. Ir radau tokią aristokratišką, gražią, pasitempusią, išdidžią, laisvą Lietuvą, kurios niekur nebuvau mačius. Nu, ir bandžiau galimom priemonėm iš tikrųjų pasidalinti tuo savo atradimu. Tokia gražia, trykštančia, energinga, drąsia, rizikuojančia. Nu, Europos šalimi.